Tiek burokėlių liko. Vitaminai D, B, B2, B3, B5, A, E, mineralai selenas, geležis, kalcis, magnis, fosforas turi dehelmintizuojančio poveikio. Čia džiovintų baravykų milteliai, tai vitaminai B, B2, B3, B5, D, D2, C, mineralai varis, cinkas, geležis, selenas, fosforas, magnis. Kad tinka ir maistui pagardinti, ir tiek voveraitės, tiek baravykai. Burokėlių milteliai gali būti naudingi daugeliu žmonių, ypač tiems, kurie norintys pagerinti sportinius rezultatus. Jas gali naudoti, kurie turi aukštą kraujo spaudimą, nes tai natūraliai reguliuoja kraujospūdį. Taip pat pagerina širdies ir kraujagyslių sveikatą dėl antioksidantų ir nitratų. Labai gausus yra vitaminų ir mineralinis šaltinis. Burokėliuose gausu vitamino C, B grupės, folio rūgšties, geležies, kalio, magnio. Stiprina imuninę sistemą. Gal reikėtų truputį vengti tiems, kurie turi žemą kraujospūdį, kadangi burokėliai gali šiek tiek sumažinti kraujospūdį. Mes išbandysim dabar burokėlių vitaminus. Dedu šaukštą burokėlių miltelių. Ir paragausime. Reikėtų dar šaukštą medaus.